Aš kai kėliau video, kurį jūs jau turbūt gal matėte, kai iš eismo įvykio į vietos, kai mane nutrenkė automobilis, aš buvau su paspirtuku, ne su dviračiu, gal kažkas galvo, kad su dviračiu, labai kilo didelės diskusijos. Aš kaltas, automobilis kaltas, vairuotojas kaltas, aš kaltas. Labai daug diskusijų, ar tai dviračių takas, ar tai pėsčiųjų takas, nu, ta prasme, ar tai pėsčiųjų perėja, ar tai dviračių takas, ar tai, nu, žodžiu. Labai didelė diskusija, pusė už mane, pusė už vairuotoją, kas kaltas. Dabar yra po 11 nakties, nu, ta prasme, tuoj 12. Ir dabar čia taip baiginėjausi darbus. Ir pagalvojau, galim nuvykti kartu į vietą ir pasižiūrėti. Kokie ten yra ženklai, kad jums visiems parodyti. Nes aš jau dabar pats tiksliai neatsimenu, filmuotų medžiagai matosi. Nors čia važinėjau kasdieną, bet noriu dabar dar tiksliai įsitikinti, kaip kas kur yra, kaip kas sužymėta. Ir tada būsim tiksliai aiškus, kas visgi kaltas. Aš jau apskųsti negaliu, nes ryte sumokėjau baudą. Tas 20 eurų, tai kad jau mano apskundimas ir nieko nebereikštų, tai kad ir aš nebebūsiu kaltas, tiesiog norėsiu apšviesti kitus žmonės. Tai ką, varom. Okay. O, giedra naktis. Gerai, varom, apžiūrėsime eismo įvykio vietą, dabar nebus nei žmonių, nei mašinų, iš visų pusių, kiek koks ten ženklinimas, kiek to ženklinimo, ir tada bus, manau, viskas aišku, kas kaltas, čia man labiau, ne kiek man pačiam, man tai, principe, nu, aš kamerą kaip nors susitvarkysiu, manau, 20 eurų tas dzin. Aš sveikas, gyvas, tai čia man dėl manęs, tai kaip ir dzin, bet aš tiesiog noriu kitiems parodyti, kad ateityje nepasikartotų tokių klaidų. Tai kad galiausiai žinotų žmonės, tai kuris gali drąsiau važiuoti, kuris privalo važiuoti ten, kaip turi važiuoti. Tai tu čia privažiuoju, jau turgelis šalia. Čia aš prie pat gyvenu, nu žodžiu, apkeliavau visą Skandinaviją, o buvau nublokštas prie pat namų. Tai va, štai čia toji sankryža, čia net ne sankryža, čia kiemas, parkingas, išvažiavimas iš kiemo, iš daugiau aukščių. Ir čia yra ženklas toksai, duoti kelią. Dviratininkas atsargiai. Ir čia yra taip. Čia yra taip. Čia yra kvadračiukai. Čia yra pėsčiųjų takas. Čia yra dviračių takas. Čia duot kelią. Ten duot kelią. Tai jeigu aš čia važiuoju ir iš savanorių išsukinėja žmogus ir mane nutrenkia. Ir nesvarbu, ar aš stumiuos dviratį, ar aš minu dviratį. Mašina kalta. Man taip atrodo. Jeigu dar kažkas manim netikė, tai man dabar tik atsintė linką su labai geru paaiškinimu, kur Vilnius juda Facebook'e papostino ženklinimą būtent dviračių takų. Tai mano situacija buvo va... Dviračių pervažos ženklinimas kertant važiuojamąją dalį su šaltinė gatvė dviratininkui. Pagrindinis kelias automobilių šalutinis. Priklausomai nuo vietos pavojingumo, papildomai gali būti atliekamas ženklinimas ir dviračių take. Ir čia dviratis gali minti. Nu ir va čia yra ta situacija, kurią kaip aš turėčiau praleist automobilį. Va dviratininkams yra parodytas trikampiukas ir jie turi duoti kelią automobiliui. Tai taip, tokioje situacijoje aš suprantu, aš turiu sustoti, praleist mašiną ir persivest. Bet pas mane buvo šita situacija. Na ir gal kažkas sakys, vis tiek padariau klaidą, tarsi vis tiek negalima čia naisminti, tarkim, kad ir stumtis, vis tiek, kad ir stumintis mane būtų nutrenkę. Tai bet kokiu atveju
mano yra pirmumas, nesvarbu mini dviratį ar stumiesi. Mašinos turi tiek iš čia sustoti, pristabdyti. Tai va, panašu, aš buvau teisus, bet sakau, tas iš dalies yra dzin, ta prasme, aš sveikas, kamera, ta prasme, susitvarkysiu, vis tiek tik tais metalo gabalas, nu, gal ne tik tais metalo gabalas, bet man liūdniau yra tai, kad čia buvo 5 policininkai. 5 policininkai buvo prieš mane, principe. Va tas man ir yra liūdniausia, nes gaunasi, kad čia yra pagrindinis kelias, kuris kerta šalutinį. Ir čia net ne kelias, čia yra išvažiavimas. Tai aš turiu pilną teisę čia nais minti dviratį. Tai aš manau, bėda yra tame, kad Kaune apskritai Lietuvoje yra labai mažai tokių dviračių takų, kurie turi pirmumą su tokiu ženklinimu. Ir tiesiog, aš manau, policininkai nežinojo. Ir jie vis tiek pripaišė, kad čia yra pėsčiųjų perėja, per kurią automobilis turi pirmumą ir turi praleisti. Tai va, bet yra ne visur toksai ženklinimas, galim pavažiuoti toliau, parodysiu. O čianais lygiai tas pats irgi, tiesiog čianais yra takas, nu, ta prasme, padarytas. Tenais nebuvo tako padaryto, bet ženklinimas toks pat. Tai mes orientuojamės pagal ženklinimą, o ne pagal kelio dangą. Ir čia va yra ženklas, atsargiai dviračiai. Ir tu turi duoti kelią. Bet kažkur taip ir nėra, važiuojam dar toliau. Čia va irgi turi duoti kelią iš abiejų pusių. Čia taip pat, čia taip pat, čia taip pat, čia taip pat. Žodžiu, kiekvienas smulkus įvažiavimas yra lygiai identiškas. Va čia taip. Čia yra pėsčiųjų tik tais perėja. Ir automobilis turi duoti vis tiek kelią, turi pristabdyti. Ir čia aš jau negaliu minti, čia nėra kvadratinio žymėjimo iš šonų. Aš čia turėjau tik tais nulipti, persivesti, nes čia yra pėsčiųjų perėja. Aiškiai matosi, sakė, toks žymėjimas. Ir čia yra ženklas. Tenais nebuvo ženklo tokio. Man kaip baudą išrašė, jinai susideda iš dviejų dalių. Už tai, kad nuo dviračio, nuo paspirtuko nenulipau. Ir antra, už eismo įvykio sukelimą, nu žodžiu, už avariją. Pavyzdžiui, jeigu aš tokioje situacijoje važiuočiau per pėsčiųjų perėją, atsitinka avarija, mane nutrenkia mašina. Tai vėlgi reikia žiūrėti, kaip tą mašiną nutrenkia. Ar jinai pristojo prie duoti kelią, ar nepristojo. Jeigu, tarkim, nepristojo, o aš pravažiavau ir mane nutrenkė, taip, aš kaip ir gaunu baudą už tai, kad važiavau dviračio, nesistūmiau, bet mašina nepristojo. Tai irgi jinai mane nutrenkė. Tai vėlgi gaunasi, kuris kaltas. Nu žodžiu, nu tai čia jau kita dilema. Nu ir va, privažiavom perėją. Ir vėlgi, tai čia yra pėsčiųjų, čia yra dviratininkų. Per tokią perėją, aš kaip suprantu, dviratis gali važiuoti nenulipdamas. Nes tai yra dviratininkų perėja, čia yra pėsčiųjų perėja. Jeigu aš klystu, pasakykit. Na, aišku, aš suprantu, mums iki Danijos, iki Olandijos yra labai toli, kur dviratis yra aukščiau visko ir ir mes visą laiką sakom, va, draugiška infrastruktūra dviratininkams ir panašiai, bet mes neugdom dviratininkams draugiškos aplinkos. Ta prasme, žmonės tikrai ir vairuotojai yra pakankamai stipriai nusistatę prieš dviratininkus. Taip, aš suprantu, daug ko visko būna, aš ir pats daug ką pridarau, bet va, kai yra viskas taip akivaizdžiai, tai man tas tai truputį liūdina. Nes čia tas pats būtų, lyg nežinau, važiuotumėt žiedinį sankryžą, jums reikia duoti kelią, bet jūs lekia tiesiai, nes sakai, nepamačiau, po kairį nepamačiau. Tai čia tas pats, tai taip tu nepamatysi dviratininko, todėl tau reikia sustoti, nes dviratininkai ir važiuoja. Tai mes lietai važiavom, bet čia kai dviračių takas, čia kiti važiuoja 30 km per valandą, tai
būtent tam ir yra šitie ženklai. Nes kai jūs važiuojat, kaip mes važiuojam, aš irgi vairuoju, ta prasme, mašiną savo, neturiu mašinos, bet aš vairuoju su tėčiu mašiną. Aš kai važiuoju žiediniai sangrįžą ir žinau, kad man mašina turi duoti kelią. Ta prasme, turi laikai ten, nežinau, 40 km per valandą. Ten nestabdai iki 20 ar 15, kad čia dar dairytis. Tada kamščiai būtų. Tai taip pat ir čia dviratininkai, jeigu žino, kad jiems pirmenybė, nu jie irgi nelabai dairosi. Bet panašu, kad su Lietuvos gyventojų, su Lietuvos vairuotojų požiūriu, nu dar tikrai labai stipriai reikia dairytis. Tai nes tokiose situacijose kitiem priešingai ne man baigėsi labai liūdnai ir galvos skyla į bordiūrą ir panašiai. Ir kartais ir šalmai nepadeda. Va, čia prie McDonald'o jau nebe ta sankryža, jau čia turi vestis. Čia yra pėsčiųjų perėja. Tai viskas labai paprasta, ta prasme. Ir ženklai yra. O čia, pavyzdžiui, net nėra ženklo, kad pėsčiųjų perėja kažkur būtų. Taip ir rodo. Dviračiai. Tik dviračiai, pėsčiųjų nieko. Tai va, aišku, mane čia apmovė, apgavo. Bet, nu, netame esmė. Esmė supratime, kad, nu, jeigu yra tokia perėja, jeigu yra tokie ženklai, tai, nu, pristabdykit, nes ne visi dviratininkai pristoja, ne visi paspirtukininkai pristoja. Žinoma, daug kur jie nepristoja, kur turėtų pristoti, pilnai sutinku. Na, bet man gavosi taip, kad aš daugiau kilometrų esu prisukęs Skandinavijos šalyse negu Lietuvoje. Nu, ten įprasta. Ir toj pačioje Olandijoje, Danijoje, ten visą laiką pirmumas dviratininkam, ten yra gerbiami dviratininkai ir ten net žiediniai sangrįžai automobiliai pradeda stabdyti, kai pamato dviratininką. Tai realiai su tokia kultūra užaugų, tai labai būtų smagu įskiepyti tokią kultūrą ir Lietuvoje, bet nežinau, čia kiek metų turės praeit 10, 20, 40. Nes jeigu mes norime Lietuvoje turėti tą žalią energiją, žalią transportą, kuo daugiau dviračių. Tai realiai va tokie incidentai ir žmonės atbaido liptantų dviračių, liptantų paspirtukų, nes nėra dar tinkamos kultūros iš vairuotojų. Na, bet čia sakau, turi būti abipusis supratimas tiek iš dviratininkų, tiek iš vairuotojų. Tai mane šita situacija nepamokė to, kad tokiose vietose man reikia pristabdyti. Aš jaučiuosi teisus, kaip aš važiavau. Taip, aš vos nemiriau. Ta prasme, iki nelaimės yra vienas žingsnis. Bet, nu, aš toks esu jau. Mirsiu, tai mirsiu. Bet vairuotojui, kuris mane nutrenkė ir mano šeimynai, nu, nebus linksma. Tai va, detektyvo vlogas užbaigtas. Išvadas net nesakysiu, ką darykim. Kiekvieną savo mes daromės išvadas, nėra jokios prievartos. Tai tiek, ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad prenumeruojate ir bandysiu tvarkyti savo kamerytę. Beje, kas nori prisijungti, tai gali prisijungti prie mano narystės, kur galite prisidėti prie mano kanalo, prie mano kuriamo turinio ir gauti tam tikras privilegijas. Tai rasite žemiau video prašymę linką, tenais bus visas platus paaiškinimas. Kitaip tariant, galite būti mano kanalo VIP. Tai va, gerai, iki rytojaus. Čiau.